Šį trečiadienio vakarą tarėme jums būkite pasveikinti iš vidurio Lietuvos, iš Kėdainių miesto, kur Kėdainių arenoje stebėsime Nevėžio upės derbį. Kėdainių Nevėžės optibet, sudėtinga, kad Panevėžio Lietkabeliui Kėdainių Nevėžės be abejo yra tas... Ta komanda buvo. Suranda Svenas Mailagičius, Mailagičius atgal Stenioniui, iš toli po taiko. Dominikas Stenionis. Čempionatui yra būtent Stenionis. Blikstelėjo jis keliose rungtynėse, tarp jų ir mače su Kauno. Jis. Nevėžis sezone buvo prasčiausiai dėl kamuolių kovojanti lygos komanda. Čia Domantas Vilys. Taip, būtų malonu matyti Kazakauską grįžtant kitą sezoną į BCLKL. Žinau, kad ir Vilniaus ryto komandai. Ir 33 pelnyti taškai, be abejo, taip pat įspūdingas skaičius. Pirmąjį minučių 10. Čia neką mažiau įspūdžių. Jorgiu Kalaidzakiu rungtyniavo Kėdainiuose, sudarė duetą. Čia. Žemaitis. Vienas ramiai nuleidžia sklandytuvą. Ir kiek daug variantų dabar Lietkabeliui pelnyti taškus. O Relikas tai daro mėgstamiausių savo būdos, nes žaidžia. Petrauskas, Lavrinovičius irgi žaidžia mažai, duala! Netrukus jis pasirodys aikštelėje, Gagičius po krepšiu prieš šitų varžovai, tačiau Gagičius toks didelis, kad apstumdo ir... Skiria komandas sužaidus, kaip daugiau negu ketvirtadalį, trečiojo ketvirčio, Darilos duala. Kiek ir iš jų rungtynių eiga, dar viena klaida. Bet Stenionis ten išmušė kamuolį meistriškai iš... Darlis Gebraitis pagavimas, metimas tinklelio dugnas. Kliūtis prie savo brolio, taip pat surinkusio 11 taškų, jie rezultatyviausiai Lietkabelio krepšininkai. Tikrai įdomi ir išskirtinė situacija, neatsimenu nieko panašaus per keletą Lietuvos ir ne tik krepšinio. Irgi minim kaip Žalgirio sistemos auklėtinį, bet nu, iš esmės jis iš Klaipėdos, jis iš Knašiaus. Ir neigiamas naudinimo balų skaičius. Tad savas galimybes gavo, bet tikrai jomis nepasinaudojo. Taip, o dabar atsidūrė Uogrėje. Štai taip ir suvedė. Ohoho, Tadas Vaičiūnas. Be abejo, taip. Na, Darilas Duala irgi labai įdomus. Vytų įdomu stebėti, ar jisai gali, tarkime, pridėti 30. Viskas šiose rungtynėse ir viskas šiame reguliariajame sezone. Tiek vienai, tiek kitai komandoms.